Laida Orijaus kelionės pristato Novaturas. Bionekt kremas žaizdoms ir nudegimams gydyti. Nudegimams, nubrozdinimams, žaizdoms. Bionekt kremas. Profesionali pagalba pažeistai odai. Laida pristato eilguru.lt. Tikri ir unikalūs. Tobuli. Tokia ir duona. Viena ir visiškai nuoga. Farmaceris saulės linijos produktai apsaugo odą nuo kenksmingų saulės spindulių. Turėk kremą nuo saulės visada su savimi. Farmaceris – sveikos odos ekspertai. Naujas keliautojų atradimas Juodkalnyje. Kodėl šią šalį nuolat atvyksta pasaulinės garsenybės? Jeigu atspausdintume žvaigždžių sąrašą, kurios yra čia apsistojusios, jis būtų be galo ilgas. Kuo ypatingas populiariausias kurortas Budva? Rizikuodamas savo gyvybę dėl jūsų žiūrovai, aš stengiuosi padaryti tai, ką daro balerina. Ir žinoma, balkaniškos linksmybės ant vandens ir žemėje. Aš kelionių žurnalistas Orijus Gasanovas. Nuolatos keliauju po įdomiausias pasaulio vietas. Ieškau naujų istorijų ir patirčių. Mano kelionėse pasitaiko visko, nuo nuostabių atradimų iki pavojingų situacijų. Bet todėl man ir patinka keliaut, nes niekada nežinai, kuo viskas baigsis. Balkanų perlas – gražiausia, ką galima pamatyti prie Adrijos jūros. Nenuvalkiota turistų vieta – atostogos už mažesnę kainą. Tai tik keli, bet daug pasakantis Juodkalnijos apibūdinimai, kuriuos atsiliepimų skiltise galima aptikti internete. Šiuo metu ši nedidelė, vos 600 tūkstančių gyventojų turinti valstybė, yra kelionių mados klyksmas Europoje. Žmonės vis labiau nori nuvykti ten, kur nėra buvę nei patys, nei jų artimiausi bičiuliai. O Juodkalnyje tam puikiai tinka. Bet to yra ir kita priežastis. Šią šalį to visai nenorėdami reklamuoja garsiausi mūsų planetos aktoriai bei dainininkai. Holivudo žvaigždės, norėdamos pasislėpti nuo gerbėjų, atvyksta ilsėtis būtent į Juodkalnyje. Viena daugiausiai liaupsių sulaukiant Juodkalnijos vieta, daugiausiai spaudoja prašoma, labiausiai fotografuojama, nuolatingai kiekvienais metais sulaukianti paparacių atakų, Sveti Stefan, 15 amžiaus miestelis įsikūręs štai toj mažytėj saloj. Net ir daug pasaulio mačiusios, praktiškai bet kur mūsų planetoje nukeliauti galinčios garsenybės, Juodkalnyje skiria pačius aukščiausius balus ir vadina šią šalį ypatingą. O poilsis saloje išskiria ne tik kaip labai išskirtinį, bet ir aukščiausio komforto. Tikriausiai todėl aktoriai čia keliauja nesustojamai vieni po kitų. Viešbutis įsikūrė šitoje saloje vadinasi Aman Sveti Stefan. Jeigu atspausdintume žvaigždžių sąrašą, kurios yra čia apsistojusios, jis būtų be galo ilgas. Na, pavyzdžiui, kelio žvaigždės – Elizabeth Taylor, Sofia Loren arba Marilyn Monroe – jos čia taip pat atostogavo. Kaip sako garsiausias Holivudo žvaigždės, ar gali būti romantiškiau? Žydras vanduo, rusvi akmenukai, nuostabus Adrijos jūros kvapas ir garsas. Taip atrodo Sveti Stefan paplūdimys ir visa aplinka šalia šitos nuostabios salos. Kai čia atvyksta didžiosios žvaigždės, jos dažniausiai rezervuojasi visą salą. Pavyzdžiui, taip darė Beckhamų šeima. Jie tiesiog pasiėmė viską ir neleido ten svetimų. Todėl kiti turtuoliai negali patekti į vidų, net jeigu ir labai nori, net įkišo pinigus. Vienintelis dalykas, ką jie gali padaryti, atplaukti savo prabangiom jachtom, prisišvartuoti šalia salos ir mėgautis šitą aplinką, būnant jachtoje vandenyje. Davidas ir Viktorija Beckhamai su vaikais, beje, yra vieni iš didžiausių Juodkalnyje
kūrinijos gerbėjų. Prieš keletą metų jie čia lankėsi jau antrą kartą ir pažadėjo dar sugrįžti. Jeigu neturite rezervacijos šiame viešbutyje, į salą jūs nepateksite. Tai vienintelis šansas, ką galite padaryti, tai prasieiti štai šiuo tilteliu. Arba yra triukai, kaip patekti ten nenakvojant. Jums tai reikėtų užsirezervuoti pietus, pusryčius ar vakarienę. Užtenka ten pavalgyti. Žinoma, kainos nėra mažos, bet daug žmonių dėl to ryštasi ten sumokėti daugiau pinigų, kad pavalgytų ir pamatytų viską iš vidaus. Tačiau nuostabi mažytė Sveti Stefan sala yra tik paties populiariausio ir daugiausiai lankytojų sulaukiančio Juodkalnijos kurorto Budvos įžanga. Vienas trupinėlis iš viso to, ką galima čia pamatyti. Balerina sugrįžo. Tai Budvos miesto simbolis, daug metų stovėjęs ant šito akmens, praėjus rudenį išgyveno tikrą dramą. Jūros bangos buvo tokios didelės, kad nešė viską. Nunešė ir šią grakščiąją baleriną. Krito į jūrą, žmonėms kainavo daug nervų, išgyvenimų, skausmo, bet miesto valdžia ėmėsi pastangų, investavo pinigų ir balerina vėl buvo pastatyta į savo tradicinę klasikinė vieta. Dabar vėl mieste įsivyravo meilė ir ramybė. Tai turbūt pati romantiškiausia vietelė, kur gali ateiti tiesiog žvelgti į tolį arba žvelgti į baleriną ir galvoti, ar aš taip sugebėčiau stovėti ant vienos kojos, ant akmens, kai yra rizika nukristi, turbūt kad ne. Rizikuodamas savo gyvybę dėl jūsų žiūrovai, aš stengiuosi padaryti tai, ką daro balerina. Dėmesio. Čia per galvą, kažkaip. Ačiū. Unikalus Budvo senamestis. Daug kas sako, kad praėjus šitos vartus, tu patenki tarsi į kažkokį viduramžių pasaulį arba į kino aikštelę. Dėl koronaviruso pandemijos senamestėje beveik nebeliko turistų ir tam, kad parduotuvės prisiviliotų bent šiek tiek pirkėjų, jie skelbia didelės nuolaidas, tai vasariniai kurortiniai drabužiai su 40% nuolaida. Ir toksai šventinis kostiumėlis į restoraną ar į parduotuvę 50% nuolaida. Man tai labiausiai patinka palandžioti iš tom siaurom gatvelėm, kur tu niekada nežinai, ką rasi už kampo. Vaikštai, va, visokios kavinukės, tverai. Vakarai čia prasideda naktinis gyvenimas, atsidaro barai ir vakarėliai. Čia siaučia iki ankstyvo ryto. Žmonės, kurie moka linksmintis. Pats gražiausias vaizdelis. Pažiūrėkite, gatvėse vėl pilna turistų. Tai, ko trūko 2 metus, mes vėl keliaujam. Turbūt gražiausias išėjimas iš daugiabučio pro tokią arką. Aišku, viena problema, kiekvieną dieną čia lipa daugybė turistų, fotografuojas, todėl jei nori skubiai išėjti iš savo namų, gali nepavykti. Anksčiau visi šie namai buvo gyvenami, tačiau laikui bėgant žmonės ėmė suprasti, kad tokioje vietoje nekilnojamą turtą galima neblogai įdarbinti. Todėl vietoje savo būtų ėmė įrenginėti parduotuves, kavines, naktinius klubus ar net viešbučius. Va tokias puikias vietas žmonės išnaudoja apartamentų nuomai ir beje kainos čia labai tokios įkandamos kiekvienam žmogui. Tai nuo 15 iki 60 eurų galite susirasti savo ar lovą, ar kambariuką nakčiai su puikiu vaizdu, štai sodas tiesiai po langais. Budva vadinama romantikų ir melancholikų kurortu. Sakoma, kad nuo šio miestelio grožio daug kas savyje atranda užslėptą kūrybiškumo gyslelę ir būdami čia parašo pirmąjį gyvenime eilėraštį ar sukuria dainą. Vienas įdomiausių dalykų apie juodkalniečius, jie visi labai linkę į meną. Sako, nesvarbu, ką žmogus dirba, nesvarbu, kuo gyvenime užsiėmė, vis tiek kažką veikia susijusio su menu. Tai arba piešia, arba tapo, arba lipdo, arba drožinėja, arba tiesiog groja. Ir įdomu tai, kad jeigu kas nors gyvenime nutinka liūdno, kokia dramai, skirybos, mirtis ir taip toliau, dauguma jų eina išsilieti būtent per meną. Tai, sako, vietoj to, kad eitų ir kažkam guostusi, ar vietoj to, kad verktų, jie sukuria eilėraštį, poemą arba dainą.
Tai nuostabi menininkė, tapytoja, Milka, buvo tiesiog darbininkė, pardavėja ir sako, nuo tiek streso savo darbo vietoje jįgi ėmė tapyti paveikslus ir atrado savyje menininkę Milka, nutapė visus šios paveikslus ir juos parduoda iš tikrųjų labai nebrangiai, 10 eurų vienas nuostabus Milkos paveikslas. Milka, it's amazing, amazing. Nuostabi Milka, thank you very much, thank you very much. Du paveikslai keliauja į Lietuvą. Milka, mua! Labiausiai Budvoje keliautojai išskiria šio miesto paplūdimius, kurių yra daug ir visi jie be galo skirtingi. Čia netgi pajokaujama, kad per atostogų savaitę tame pačiame mieste, kasdien aplankant vis kitą pakrantę, tu gali pasijausti, tarsi keliautum po visą šalį. Senamiestė beveik visada šešėlis, vėsiau truputėlį. Jeigu šiek tiek pasidaro per šaltą, galite išlysti į paplūdimį. Tai čia pležas Ričardova Glava, taip jis vadinasi, vienas iš centrinių paplūdimių. Štai, galite rinktis dvi teritorijas, arba gultis ant rankšluostukų, arba išsipirti gultą. Kaip ir daugumoje dabar paplūdimių, yra du variantai, kiekvienas renkasi pagal savo piniginę. Vienas iš tų išskirtinių paplūdimių, kuriuos tikrai ilgai prisiminsite, čia nėra nei kopų, nei palmių, nei pievų kokių, tiesiai už gultų akmeniniai senoviniai nameliai. Bei šitas centrinius paplūdimius dažniau ateina ne turistai, o patys miesto gyventojai. Ir jie turi tokį keistą pomėgį – paplūdimys bent valandai per dieną. Tai vidurį darbo dienos, vidurį mokslų dienos, jeigu tik yra pertraukėlė, jie atbėga čia, pasitęsia rankšluostuką, paguli, pasidegina, o tada vėl grįžta prie savo veiklos. Viskas taip labai paprasta. Ir taip įdegis išlieka visą vasarą. Didžiausias deginimuose ant betono privalumas – ne aplimpiniai smėlių, nei akmenukais. Todėl po tokio pasideginimo galima keliauti tiesiai į ofisą ar į pasimatymą. Tačiau tokie dalykai rūpi tik vietiniams, o štai turistai ieško minkšto smėliuko, kad tik atostogų vaizdeliai geriau atrodytų nuotraukose. Kiekvieną dieną, eidami patį gražiausią vietos paplūdimį, Mogren pležą, žmonės rizikuoja savo gyvybę. Suvizduokit, einate pro tokius kalnus, pro krentančius akmenis, tai va tam yra šita tvorelė padaryta, tinklai, kad sulaikytų krentančius akmenis, kad nežūtų dėl saulės ištroškę žmonės po akmenų krūvą. Darosi vis pavojingiau, tinklai baigėsi ir eini tiesiai po akmenų krūvą. Bet vaizdelis tai yra wow, visiškai. Ir merginas va. Manekenės keliauja į paplūdimį. Rašom. Kur manekenės, ten ir aš. Plojimai, ponios ir ponai, paplūdimys pasiektas. Aš likau gyvas ir tai viena gražiausių, labiausiai pasislėpusių vietų šiame miestelė, šiame kurorte. Pasižiūrėkite, kokia gamtos didybė, kokia galybė. Tarp kalnų, tarp uolų, gražus, unikalus rojaus kampelis, smėlio paplūdimys. Šalia pušinėlis, kuris galbūt gali kiekam priminti mūsų Nidą ar Palangą. At, pabūni ten pušinėlė, pakvėpuoju tuo miško orų, kvapų ir tada eini deginėsi. Tada, jeigu atsibosta degintis, lendi į uolą, ten pasibūni, tada vėl eini į paplūdimį. Nuostabi vieta. Mogren paplūdimyje daug kontrolierių, prižiūrėtojų, kurie kontroliuoja kiekvieną poilsiautoją, kad jie nesigultų bet kur. Viskas yra surikiuota eilėmis ir čia yra vat specialūs gultai, skietukai, staliukai, viskas kaip ir priklauso. Tiesa, už tai reikia mokėti. Tai toks komplektas, du gultai, du skiečiai ir staliukas kainuoja 20 eurų dviems asmenims. Jeigu tu nori būti tiesiog vienas, pats su savimi, tai priekyje tikrai gulto negausi. Vienišius siunčia į galinę eilę ir ten gultas kainuoja vienam žmogui 10 eurų. O jeigu papildomų pinigų gultams skirti nenorite, verta palandžioti giliau. Ten už uolų vienas po kito slepiasi dar keli paplūdimiai. Žinoma, kuo toliau lendi, tuo daugiau ramybės ir privatumo gali surasti. Atvykus į šitą paplūdimį svarbu nepatingėti palandžioti kur nors giliau. Tai yra uolų ir už tų uolų dažniausiai slepiasi dar vienas paplūdimys. Ir dar vienas, ir dar vienas. Tai jeigu jūs tik norite, galite rasti ir visiškai ramybės kampelį, kur būsite ne visai vieni, bet su žymiai mažesnė žmonių kompanija.
Jeigu pėsčiomis jokio sautinkamo pajūrio kampelio nerandate, jokių problemų. Galima pasinaudoti puikiai išvystytų Budvos viešuoju transportu. Labai populiari vietinė paslauga – nemokamas vandens taksi. Tai iš šitos vietos, iš centrinės miesto aikštės, stotelės, galite nuplaukti įvairius paplūdimius, prie įvairių viešbučių, restoranų ir panašiai. Ir svarbiausia, kad nieko nekainuoja. Tiesiog sėdate į valtį, sakot, kur jums reikia ir jūs nuplukdo. Visa Budvos pakrantė yra tarytum vienas didelis restoranas. Tai ištisa alėja restoranų ir taip pasiūlymai viliojantis prisėsti vakarienę už 6,80, 6,50, kai kur kainas mažesnės, kai kur didesnės ir tiesiog gali rinktis. Įdomu tai ir man patinka tai, kad čia skirtingai nei Egipte ir Turkijoje niekas nelenda ir nesiūlo per prievartą. Nei prekių gatvėje, nei kavinių padavėjai. Visi tiesiog stovi, kainos surašytos, jei tu nori prisėdžiai, nenori praeini. Tai iki rūmo čia nedaug. Pastebėkite, kad čia visur kainos rašomos eurais ir tame nėra jokios klaidos. Įdomu tai, kad nors Juodkalnija nepriklauso Europos Sąjungai ir net nėra eurozonos valstybė, tačiau šio šalies valdžia pati nusprendė įsivesti mūsų valiutą ir be jokių problemų ją naudoja. Viena populiariausių ir madingiausių vietų Budvos centre pavalgyti – restoranas Riva. Jie save vadina konceptualia virtuve, tai yra moderniai paruošę tradicinius savo šalies patiekalus. Ir aš užsisakiau iš karto tos pačius populiariausius, jų vizitinę kortelę, tai kaip pas mus cepelinus visi žino, taip čia visi žino šituos du patiekalus. Tai čia yra patiekalas pileca rolnica, tai yra vištienos suktinukai su šoninės apvalkalu, labai populiarus, labai visų mėgstamas ir labai skaniai kvepintis. O čia jau yra pats populiariausias patiekalas karalius nieguški kepsnys apklotas sūriu, įdarytas padažais įvairiausiais, daržovės, bulvytės, labai riebu, bet sako jie labai labai skanu. Labai iš tikrųjų primena mūsų karbonadą, tik tai truputėlį sausesnis, truputėlį sūresnis ir su įdaru. Kažko tai labai labai išskirti negalėčiau, tai kam patinka kiauliena, patiks ir nieguškė. Ir garsioji pileca rolnica arba vištienos suktinis, viduje mozzarellos sūris, slyvos, kumpis ir salotų lapeliai. Tai visko daug pridėta į vidų. Netrukus matysite balkaniškos linksmybės ant vandens ir žemėje. Kai sutemsta, Budvos senamestis tampa didelė diskoteka po atvirų dangumi. Neprognozuojamas kapitonas niekada negali žinoti, kas nutiks jūroje. Budvos centre didžiulė jachtų prieplauka, kur, kaip ir visose uostamiščiuose, galima išsinuomoti ar laivelį, ar jachtą, tai pagal savo kišenę. Tai jachtų nuomotis nesiūlau, jeigu neturit labai daug pinigų, o štai paprastą mažą laivelį išsinuomoti labai lengvai. Galite, tiesiog ateinate ir susitarėt su kapitonu. Tai nesvarbu, vienas žmogus, du žmonės, penki žmonės, kaina 30 eurų valanda. Susimoki ir plauki. Pasiplaukioti Budvos pakrantę rekomenduoju jau vien tik dėl ypatingai žemos šios paslaugos kainos. Pavyzdžiui, kaimininėje Kroatijoje esančiame Dubrovnike sumokėtumėte 4 ar net 5 kartus daugiau. Čia iš vandens turbūt labiausiai matosi, kaip Budva vis plečiasi ir daugėja vis viešbučių. Tai matote, pirmoje zonoje stovi visiškai nauji viešbučiai, kranai išsidėstę, kai kurie viešbučiai beveik baigti statyti. Tai miestas po truputėlį auga ir miestelėnų pagrindinis tikslas auginti turizmą vis labiau ir labiau ir kada nors galbūt aplenkti tokias šalis kaip Graikija, Turkija, Ispanija, ten, kur įprastai žmonės mėgsta vykti atostogų. Juodkalnija puikiai supranta, kad neprisivilios daug turistų, jeigu neturės puikių, kokybiškų viešbučių. Todėl ši šalis deda daug pastangų, prisiviliodami tarptautinius viešbučių tinklus ir atidarydami savo unikalius butikinius viešbutėlius. Šiuo metu ši šalis išgyvena tikrą viešbučių ir kitokių nakvynės vietų renesansą. Supratę, kad gerokai atsinaujinę ir patobulinę infrastruktūrą, jie privilios ženkliai daugiau svečių ir uždirbs gerokai daugiau pinigų. Viešbučiai tarpusavyje varžosi, kuris susitvarkys geriau, kuris pasiūlys didesnį paslaugų paketą, o nuo to laimi tik turistai.
labai modernus dizainas, pastebėkit, daug detalių, pošmenų, viskas taip gražiai sudėliota, kiekvienas akcentas apskaičiuotas. Mua. Wow. Daug tokių detalių, su kuriomis ir gali pažaisti ir pasigrožėti. Ir aišku, kaip ir priklauso kurortams, nuostabūs viešbučiai su baseinais, su vaizdu į jūrą ir su savo paplūdimiu. Tai iš šito viešbučio yra padarytas specialus koridorius, iš kurio tiesiai nuo baseino gali patekti prie jūros į viešbučio paplūdimio teritoriją. Beje, čia skaitoma, kad visame Balkanų regione, būtent Juodkalnijoje, viešbučiai yra patys geriausiai, mantriausiai ir tobuliausiai dizainą. Iš savo draugų girdėjau, kai pasakiau, kad skrendu į Juodkalniją, tai prasidėjo tokios replikos, tai kokie ten viešbučiai. Prašau, štai, 4 žvaigždutės Juodkalnyje, man atrodo, kad kai kuriuose Europos valstybėse ir 5 žvaigždučių viešbučiai netrodo taip, kaip atrodo šitas mano kambarys. Tie, kas mėgsta turėti iš savo balkono ar lango gražų, spūdingą vaizdą, tai būdavo ypatiks, nes dauguma viešbučių turi tą vaizdą, jie yra įsikūrę kalno papėdį, todėl tu ateini į balkoną ir matai štai nuostabią panoramą. Kalnus ir miestą visą. Ne tik viešbučiai, bet ir maitinimo vietos stengiasi patraukti turistų akis. Jeigu ne modernumu ir prabanga, tai šiltų juodkalnietiškų jaukumų. Svarbiausia taisyklė mėgstantiems skaniai pavalgyti, nesėskite bet kur, paieškokite jaukių, gražių, išskirtinių vietelių. Viena tokių už mano nugaros tai yra Konoba Feral. Konoba vietinė kalba reiškia kažkas panašaus kaip pas graikus yra tavernos, tai čia yra Konoba, tokia tarp restorano ir tarp kaimiško maisto vietelės. Tai Konobas dažnai būna įrengtas tiesiai po vinogininių stogų, daug vijoklių, daug jaukumo, tarsi atvykus į sodybą pas savo mylimus senelius. Ir čia gamina naminį tikrą juodkalnietišką maistą. Šią vietą vakarieniai dažnai renkasi lietuvių gidas, kelionių organizatoriaus Novaturas atstovas Juodkalnijoje Karolis Karmalavičius. Pakviečiau jį pasikalbėti apie šio šalies ypatumus. Oi, žinokit, šita šalis tai yra apskritai atradimas. Ne tik man, bet ir daugeliu, kas čia atvyksta. Turizmas, galima sakyti, sparčiai vystosi ir jau beveik pasiekė tą europinį lygį, kur mes esame pripratę. Ir tarkim, na, visų pirma, ką šita šalis siūlo, ką gali pasiūlyti, tai, na, nepaprasto grožio gamta. Na, iš tikrųjų, vaizdai, tai net nežinai, kaip, va, tarkim, važiuoji arba automobiliu, ar su ekskursija, tiesiog nežinai, kurioje vietoj stoti ir nežinai, kurioje vietoj fotografuoti, nes vienas vaizdas gražesnis už kitą. Karolis tiesiai šviesiai Juodkalnyje vadina savo pastarųjų metų atradimu. Vykdamas čia dirbti, nesitikėjo, kad tai tokia išsivyščiusi ir turizmui pritaikyta šalis. Mane kas nustebino, nes, tarkim, va, kitose šalyse, kad ir Balkanų šalyse ar ne, teko dirbti, tai tenai vėlgi nesusikalbėsi jokia kalba. Čia jaunimas puikiai kalba angliškai ir kas yra gerai, kad lygiai taip pat supranta ir rusiškai, ar ne? Karolis prognozuoja, kad daug mūsų turistų atvykę čia atostogauti turės kurortinius romanus. Jo nuomonė, Juodkalnijoje gyvena ypatingai gražūs žmonės. Žinokit, taip, vat kas krito į akis, ar čia genetika? Vėlgi, visą laiką atrodė, kad viduržėmė jūros, ar ne? Na, žmonės yra gražūs, bet čia, žinokit, yra tas. Ir tiek merginos, tiek vaikinai, jie yra gan aukšto ūgio. Labai tvarkingi, labai prisižiūrintis, labai stilingi. Ir netgi, vat, gražu pažiūrėti, netgi ir žmonės. Ko jau ko, juodkalniečiams netrūksta aistros. Jie žmonės romantikai ir mėgstantis nuotykius. Kai sutemsta, Budvos pakrantėje galite pamatyti tokių labai išskirtinių laivelių. Vieni plaukioja dieną, kiti plaukioja naktį. Tai mūsų kapitonas, ponas Mladen, yra profesionalus naktinių romantiškų išplaukimų kapitonas. Jis savo laivelį yra rengęs taip, kaip priklauso romantikams. Štai jūs matote daugybę dekoracijų ir ant laivelio stogo. Ir čia didžiulis stalas, gėlės, šampanas, blizgės, taurės, žiūrėjau, viskas, ko reikia, netgi vaisių visas bliūdas. Ir sako, va, šitam laivelį vyksta patys įvairiausi dalykai. Vieni vyrai peršasi. Kartais būna daug bučinių. Sako, o kartais manęs paprašo klientai nusisukti ir nežiūrėti į juos. Ir taip Mladenas plaukioja kiekvieną vakarą.
Išplaukėm jau į atvirą jūrą, jau man pasidarė baisu ir mūsų kapitonas sako, sako, jungiu šviesą, uždegė štai lemputes ir dabar sako, rinkis, ką nori išgerti. Kapitonas pats iš savęs juokiasi, kad yra neprognozuojamas, todėl kiekvienas išplaukimas su juo virsta tikrų nuotykių. Sako, aš nematau, kur mes plaukiame, galime trenktis į kokius akmenis, tai yra, gali būti mirtinai pavojinga. Aš muziką, žiūriu, išsikrauna po truputėlį. Kapitonas pagrasino, kad nesugrįšim į krantą, jeigu neparagausiu įvairiausių jo šeimos ruoštų gėrimų. Atseit, tai pagarbos ženklas. Na štai, sesės likeris, stikliukas nėra neseniai plautas, jis toks limpantis, bet ko nepadarysi dėl kapitono? Rizikuoji net ir sveikata. Sveikata. Andelija Boat, tai yra mūsų kapitono Mladino laivelis, jisai kviečia visus lietuvius, prisistatysit, kad esat iš Lietuvos, gausit nuolaidą. Jis kiekvieną vakarą čia laukia romantiškai nusiteikusių žmonių. Pavaišins gėrimais, užgros geros muzikos ir atplukdys namo saugiai, svarbiausia saugiai. Thank you very much. Thank you very much. Nuostabiai. O štai kaip sutemus atrodo istorinis muziejų primenantis Budvos senamestis. Jie visi vieni kitiems kartoja atsipalaiduok ir šoka kiek tik turi jėgų, duodas iki nukritimo. Per pandemiją žmonės ilgai kalbėjo, koks bus pasaulis, kai viskas pasibaigs. Ir štai aš jums galiu parodyti, koks bus tas pasaulis. Tai akivaizdu, kad niekas nepasikeitė. Garsiai grojanti muzika, būriai žmonių, vieni šalia kitų, kompanijos, vakarėliai, linksmybės, viskas grįžo į savo senas vėžes. Juodkalnija yra labiausiai pašėlusi valstybė Europoje. Šiandien aš tuo galiu įsitikinti. Pažiūrėkite, kas čia darosi. Žmonės pasilgia vakarėlių, siaučia, va tiesiog, vidurį gatvės. Vieni eina, kiti šoka. Pažiūrėkite, tiesiog šokių maratonas atrodo. Vyksta, visi linksminasi. Be kaukių, be jokių apsaugos priemonių, visi vieni šalia kitų. Šeimos, porelės, draugių būrys. Atsipalaidavimas maksimaliai. Kitoje laidoje Juodkalnija antra dalis. Išskirtinis didžiausiams turtuoliams skirtas kurortas. Viena iš vietinių pramogų iš labai labai arti galima stebėti super jachtas. Kelionė prie visą pasaulį pakerėjusio kanjono. Atsibelsti į tokią vietą ir neišbandyti šito reikalo yra gėdinga. Vaiduoklių viešbutis ir tai, ką šioje šalyje svarbiausia. Kalnai, kas juose slepiasi. Laida Orijaus kelionės pristato Novaturas. Bionect kremas žaizdoms ir nudegimams gydyti. Nudegimams, nubrozdinimams, žaizdoms. Bionect kremas – profesionali pagalba pažeistai odai. Laida pristato eiguru.lt. Tikri ir unikalūs. Tobuli, tokia ir duona, viena ir visiškai nuoga. Farmaceris saulės linijos produktai apsaugo odą nuo kenksmingų saulės spindulių. Turėk kremą nuo saulės visada su savimi. Farmaceris – sveikos odos ekspertai.